Netrukus GNTV naujienose. Dailės galerijoje pagerbti metų panevežiečiai. Nauja Panevežio plėtros agentūros iniciatyva. Regiono verslui atveriamos mokslo įstaigų laboratorijos. Prie kalėdinės Panevežio miesto puošybos prisideda europarlamentarų biuras. Jo languose savas istorijas ir žinutes transliuoja panevežietės Daivos Jocinskienės sukurtos išskirtinės lėlės. Gyvenkime taip, kad visi šauktų mūsų vardą. Tokią frazę ištarė vienas iš 2021 metų panevėžiečių. Juozo Miltinio dramos teatro direktorius Antanas Venskus Dailės galerijoje vykusioje metų panevėžiečių pagerbimo ceremonijoje. Be jo šį garbingą vardą gavo dar 4 žmonės. Dviratininkė Simona Krupeckaitė, bendrovės TPA vadovas Alvydas Andrijauskas, skulptorius Vytautas Talat Kelpša ir iniciatyvos Mamos varom kavos tarybos narė, aktyvi visuomenininkė ir Vida Tamošiūnienė. Tradiciškai skulptorius Juozo Lebednyko statulėlės jiems sveikindamas įteikė Panevėžio miesto meras Rytis Račkauskas. Šis garbės vardas tai ir didžiulė Panevėžio ir panevėžiečių padėka jums už jūsų darbus, už jūsų pasiekimus ir iniciatyvas, statant Panevėžį ir puoselėjant jo tapatybę. Ačiū jums už tai. Ir tikiuosi, kad šis garbingas apdovanojimas bus dar viena paskata tolesniems jūsų darbams. Kad netikėta, tai faktas, malonu. Nežinau, bet aš tai vertinu taip, kaip viso teatro įvertinimą. Nes čia komandos įvertinimas, vienas žmogus nieko nepadarytų. Reiškia, mes pasirinkom teisingą kelią, kažkas patikėjo manim, pradėjo pasitikėti savim ir mes einam pirmin. Aišku, tie... Ar verta, ar avansas, aš dar pats nesuvokiu. Tikėkime, kad tai vers mane, nors jau ir tapau jo, bet tapti Panevėžio patriot. Daug to apdovanojimų yra, bet šitą dar nesu gavus. Tai visada yra labai malonu gauti įvertinimą ir tai jaučiasi padėka. Ujujui, kai aš sužinojau, kad taip yra, tai pirmiausia buvo šokas. Tikrai šokas drebančiom rankom, kas čia darosi. Ir aš tikrai pažįstu labai daug panevėžiečių, kurie ir galiu vadinti jais mokytais, kuriuos labai gerbiu ir... No, kažkoks, bet laikas praėjo, susitaikiau, nu ką, žinoma, džiaugiuosi, aišku, bet koks patapšnojimas į petį, tai yra gera emocija, taip kad ačiū, džiugu, ir jaudinuosi, ir nu, visko daug, visko labai daug. Nuo pirmosios nominacijos, kada 98 metais tapau metų panevėžiečiu, tai praėjo 23 metų. Tai... Šiaip tai, aišku, labai smagu, labai džiaugiuosi, kad Panevėžio žmonės mane pastebi ir šį kart ir įvertinu. Tai tikrai labai džiugi naujiena. Ir, na, kažkiek tai manau, kad galbūt esu ir vertas. Kažką tai padariau. Stengiausi. O šiaip labai smagu, kad tai įvyko būtent Panevėžy. Nors aš ne panevėžėtis, bet mano abu vaikai gyveno Panevėžy. Visi trys mano anūkai gimė Panevėžy ir yra panevėžiečiai. Ir dailės mokykla yra Panevėžy. Taip, aišku. Mano organizacijai, mamų bendruomeniai, mamos varom kavos, tai buvo labai įspūdingas pranešimas. Iš tikrųjų, labai džiaugiasi visos jaunimo organizacijos. Nes, na, tai reiškia, kad ir nevyriausybinės, ir tas jaunas žmogus gali tapti metų panevėžiečiu. Iš tikrųjų, tai labai daug susilaukiau palaikymo ir tiesiog nuostabos ir kaip visi sakė, kad labai šaunu ir labai, labai visi džiaugės. Ir tikrai manau, kad ir tam jaunam žmogui bus didelė paskata, kad iš tikrųjų galima būti nominuotam ir galima... tapti metų panevėžiečio. Šiemet bendruomenė metų panevėžiečio vardui gauti buvo pasiūliusi daugiau kaip 30 kandidatų.
Panevėžio kolegijos laikinai skirtoje vietoje esanti automatikos laboratorija – viena iš kelių mieste veikiančio atviros prieigos principų. Tai yra naudotis jos įrangą gali ne tik studentai, bet ir verslas. Verslas tikrai galėtų pas mus užsukti ir susipažinti ir pateikti mums užsakymus, kaip ir plėtoti bendradarbiavimo veiklas. Tai yra gera bazė išbandyti tiesiog prototipą, pabandyti, ar ta įranga gali būti pritaikoma kasdieniam darbiniam režime, palengvinanti tą darbą. Tai yra trijų skirtingų gamintojų robotai. Kiekvienas tikrai gali atrasti savo tinkamą ir išbandyti, sakau, būtent pritaikymą. Direktoriaus pavaduotojas mielai parodo konkretų pavyzdį. Turiu gaminį, kuriame yra sriegtos skylutės ir kodėl nepabandyti ar patikrinti kokybę, būtent naudojant mūsų vaizdo atpažinimo sistemas, ar visos detalės forma ir skylučių forma yra teisinga. Tai vat vienas iš pavyzdžių, kur galima panaudoti kokybės įvertinimai. Panevėžio plėtros agentūra, gerindama verslo aplinką mieste, nuolat ieško būdų, kaip panaudojant mieste jau esantį potencialą, kurti naujus bendradarbiavimus, naujas jungtis tam, kad tai, kas yra mieste, būtų efektyviai panaudojama ir iš to sukuriama kažkokios naujos iniciatyvos ir naujos veiklos. Tai šita iniciatyva, kurią dabar ir šiandien pristatom, tai mes ją trumpai vadinam atviros laboratorijos. Iš tikrųjų, jinai apjungia 4 mieste veikiančias įstaigas. Tai yra mūsų čia priimanti Panevėžio kolegija, Kauno technologijos universiteto, Panevėžio technologijų ir verslo fakultetas, Panevėžio profesinio rengimo centras ir Panevėžio mechatronikos centras. Kaip sako pašnekovė, visos 4 turi nemažai mokymo tikslams taikomos naudingos naujos inovatyvios įrangos. Pradedama naująją iniciatyvą, agentūra pirmiausia ieškojo laboratorijų, atitinkančių miesto ir regiono pasirinktą specializaciją. Darėme sąrašą, jos veiklos aprašus ir pristatymą jį galima rasti mūsų įstaigos tinklapyje, susipažinti. Mes jį dabar aktyviai viešiname, siunčiame verslui, žiūrėsime, ką pandeminė situacija leis ir artimiausiu metu ketiname kviesti verslą aktyviau susipažinti su šita įranga, apsilankyti, pakalbėti su šitų įstaigų ekspertais ir ieškoti pačių tinkamiausių įmonėms iš tikrųjų bendradarbiavimo formų. Jūratės Raukštienės teigimu, į šią iniciatyvą pirmiausia turėtų atkreipti dėmesį mažosios, mažiau resursų turinčios įmonės. Didelės įmonės dažnai sau gali leisti įsigyti inovatyvesnę, brangesnę įrangą. Tuo tarpu mažas verslas, kurį taip pat norime paskatinti būti iniciatyviems, vystyti inovacijas, kažkokius naujus procesus kurti, būtent gali pasinaudoti šią įrangą kartais. Galbūt neverta jos įsigyti arba svarsto tokios įrangos pirkimą ir atvykti į tas įstaigas, susitikti su ekspertais, pasiskaičiuoti, padėlioti. Galbūt tik tai kartais galima tą įrangą pasinaudoti, naudojant studentų paslaugomis. Naujoji iniciatyva pradėta įgyvendinant Panevėžio miesto savivaldybės finansuojamą projektą Atrasti Panevėžį. Verslo aplinkos potencialas. Daugiau informacijos Panevėžio plėtros agentūros interneto svetainėje. Prie kalėdinės Panevėžio miesto nuotaikos kūrimo prisideda Europos parlamentarų biuras. Jo languose eksponuojama panevėžietės, šiuo metu Vilniuje gyvenančios Daivos Jociunskės pagamintos išskirtinės vienetinės lėlės. Panevėžietė europarlamentarė Rasa Juknevičienė juokauja. Viešojoje erdvėje kilo nemenkas ažiotažas, tačiau iš tiesų Europos parlamentas kalėdų nepavogė ir nežada to daryti. Visų pirma, europarlamentas atvirkščiai, Europos parlamentas labai išbarė vieną socialistų deleguotą komisarę į Europos komisiją už tai, kad jis sugalvojo visišką nesąmonę, pasiūlydama neva tai mandagiau sveikinti kalėdų progą, neva kad tie, kurie ne krikščionis, ne to tikėjimo arba netikintis, gali įsižeisti, jeigu juos pasveikint su kalėdom. Tai aš labai oficialiai galiu pasakyti. Tikrai kalėdos buvo švenčiamos Europoje tūkstančius metų, dabar švenčiamos ir tūkstančius metų dar bus švenčiamos. Ir mūsų biuras su Andrium Kubilium čia Panevėžy kurtas labai nori prie to prisidėti, kad kalėdos būtų kuo gražesnės, šventiškesnės. Daiva Jociunskė sako,
Jos lėlės atlieka ne tik estetinę funkciją. Paprastai jos nurodo asmenybės tipą, tai, kas autoriai aktualu, transliuoja tam tikrą žinutę. Neišimtis ir laikinai nusėdusios europarlamentarų biuro vitrina. Raskite laiko kūrybai, nes kūryba yra džiaugsmas. Nežinau, ar gali visi tai daryti, technikos galima išmokti. O paskui tas, kaip pasakyta, mūza atsisėda ant pėties, jausi, pašnipžda. Yra daug įkvėpimų internete, Pinterestė konkrečiai, mane paveikslai įkvėpė, muzika, teatras. Aš noriu žmonėms parodyti, kad buvo tokia paskaita apie perdegimą, ne? Bet kokių profesijų žmonėms. Tai čia bet yra terapija. Terapija ir džiaugsmas. Šventų kalėdų, Kristaus gimimas, tai yra tokia dovana žmonijai, kad mes galim steptelt, apmastyti ir savo nueitą kelią, į ateitį pasižiūrėti, palinkėti vieni kitiems ir tos ne tik ramybės mūsų asmeniniam gyvenime, bet taip pat ramybės pasaulyje, nes tas pasaulis nėra toks ramus. Ir aš labai norėčiau, kad šitos kalėdos, kaip ir kitos ateity, būtų paženklintos ramybės ir taikos ženklais. Linkiu šviesos, vilties, būti kūrybingais, nes kūryba gelbėja. Viso ko geriausio, mes nugalėsim tą pandemiją, iššūkius, aš to labai tikiuosi, nes iš tikrųjų labai visi pavargom, bet po nakties ateina diena ir va tegul būna šitas angelas kaip ta diena ateinanti. Aš tikiu, kad bus diena.